tėviškai ir šiltai popiežius Pranciškus kreipėsi Pauliaus VI salėje į Vatikano darbuotojus kalėdinio susitikimo ir pasveikinimo proga. Gražus momentas šeimoje, pasakė Pranciškus, primindamas, kad kalėdų dovanos yra Dievo dovanos, Jėzaus atspindys. Už ją pirmiausia ir reikia dėkoti. Reikia dėkoti ir už darbo dovaną, svarbią žmogui ir jo šeimai, nepamirštant tų, kurie darbo neturi ar kurių darbo sąlygos yra neorios ir neteisingos. Visada turime dėkoti Dievui už darbą ir turime įsipareigoti pagal savo atsakomybę, kad darbas būtų orus, pagarbus asmeniui ir šeimai, teisingas. Ir čia Vatikane, pabrėžė Pranciškus, taip ir turi būti. Turime Evangeliją, bažnyčios socialinės doktrinos gairės. Ir čia Vatikane, pabrėžė Pranciškus, taip ir turi būti. Turime Evangeliją, bažnyčios socialinės doktrinos gairės. Čia Vatikane nenoriu darbo, kuris būtų kitoks, neįteisintas ar neteisingas. Prisimindamas neseniai pasibaigusi jubiliejų, Pranciškus sakė, kad šventųjų metų malonė lieka su mumis ir neša vaisių visose gyvenimo sritise. O kalėdos primena, pakartojo, jog didžiausia malonė yra Jėzus, įsikūnijęs per dvasių sveikimą. Popiežius ypatingai pasveikino vaikus ir senelius ir visiems palinkėjo širdžių, pilnų gailestingumo, pilnų jubilėjaus malonės, kurios Jėzus ateina vėl iš naujo įžiebti. E cercare di farlo bene, anche quando magari non sta tanto bene o ci sono preoccupazioni in famiglia.